žaislus, esu sertifikuotas amatininkas. Amatas vadinasi tikriausiai žaislininko amatas. Nelabai daug medinių žaislų, kuriais mes galim pasigirti. Asortimentas labai nedidelis. Tie mediniai žaislai, kurie anksčiau būdavo tikriausiai vieninteliai žaislai ir vienintelė vaikų pramoga, tai tokie ir yra. Švilpukai, vilkeliai, išardami mediniai žaislai, kurias reikėdavo išardyti ir sudėti. Tikriausiai nelabai daug tų medinių žaislų išliko, kaip įrodymas, kad tokie žaislai galėjo būti anksčiau, bet aš manau, kad nuo viduramžių ir randa archeologai vienokių ar kitokių žaislų, kadangi mediena nepatvari, tai arba supūdavo, arba nusibodė žaislai, paprasčiausiai būdavo išmetami, arba įmetami į žydinį, sudeginami. Perka ir ne tik vaikai, bet ir suaugusiai, be jokios abejonės. Aš netgi siūlau vilkelius naudoti kaip ne tik kaip žaislą, bet ir kaip atsipalaidavimo, raminančią priemonę. Atskira kategorija – išardami mediniai žaislai. Nu, tai jau čia amžiaus ribų tikrai nėra. Ne tik vaikai, bet ir suaugusieji, ir jau seniorai gali žaisti šitos išardamos medinius žaislus. Tai aš visuomet pajokauju, kad jie skirti visiems nuo 3 iki 103 metų. Tai daugiau priklauso nuo intelekto, bet ne nuo amžiaus. Taip kad visoms amžiaus grupėms. Nu, maždaug 30 švilpukų per vieną dieną padarau. Sudėjusi krūvą, gaunasi įspūdingas kiekis. Aš naudoju ne tik tai peiliuką drožinėjimui, bet ir pasitelkiu elektrinius įrankius. Su elektriniais įrankius grėžiu, šlifuoju, išpjaustinėju. Todėl tie žaislai daromi labai greitai, labai sparčiai. Ir kuo toliau, tuo mažiau rankų darbo. Iš esmės, mechanizmai gali visiškai pakeisti mano darbą. Žaislininkystė amatas yra nykstantis. Vien tik tai žaislų Lietuvoje niekas ir negamina, todėl kad neapsimoka. Rankų darbas yra nevertinamas, keičiasi karta ir atėjusi naujoji karta visiškai nesupranta, ką reikia daryti su to mediniu žaislu. Tai va, man labai liūdna.